Radikalus smalsumas Laisvės TV eteryje kartu su Goda Raibyte Aleksa. Labas, Goda. Labas. Labas, bet aš pasižiūrėjau į temą ir galvojau, o kas toliau? Mes šiandien kalbėsime apie nežemiškas gyvybės. Tai kas toliau? Kas toliau tada bus? Gydant kristalai, vandens įkrovimas, magnetinės apyrankės, kurios Dr. Levino magnetinės juostelės. Gydo. Yra naujų kažkokių, kur skrandyti po gydo dabar. Jeigu, oi, labai gerai būtų. Gydo. Gerai, bet iš tikrųjų, truputėlį surimtėkim, nes galima juoktis, galima sakyti, kad čia sėdi naujoji skalė ir labai daug yra skeptikų. Nu, tai yra logiška, kad turbūt neskeptikų yra gerokai mažiau, bet dabar toks bazas labai įdomus vyksta. Kas vyksta rimtose sferose, būtent susijusiuose su nežemiškomis gyvybės formomis? Kas vyksta rimtose sferose, tai vyksta moksliniai tyrimai, yra kuriamos įvairios mokslinės misijos, teleskopai siunčiami į kosmosą, ieškoma kažkokių technologinių signalų, į kitas planetas siunčiami yra robotai, ieškoma nežemiškos gyvybės arba jos liekanos. Tai čia rimtose. Ir aišku, dar šiek tiek prisideda ir tai, kad buvo ir Pentagono metų pradžioje ataskaita paskelbta, kuri nurodė, kad nuo 2021 metų buvo užfiksuoti 400 NSO. Tada dar vienas Pentagono atstovas su vienu Harvardo mokslininku parašė atseit ataskaitą, kurioje teigiama, kad galbūt ten prie netoli Saulės sistemos yra didžiulis ateivių laivas, kuris siunčia į Saulės sistemą dronus, kad jie tyrinėtų. Ir po truputį susidėjo, kad labai ant neatpažintų skraidančių objektų labai labai didelis hype'as yra uždėtas. Tai pasakyti tiesiai šviesiai, ar mus lanko ateiviai? Man tas yra įdomiausia. Aš norėčiau pirmiau atsakyti vaizdinių elementų, o tada papasakoti rimčiau. Gerai, čia yra taip. Įrodymas, taip? Taip. Gerai. Nu, 1992 metais Liepos mėnesį kambarys sėdėjau, išgirdau balsą, sūžiai, pasižiūrėjau per langą. Kuri valanda buvo? Tai 11 valandą. Dienos metu prieš pietą. Pasižiūrėjau per langą, nieko nematyti. Kažkai galva kilas, žiūriu lygštį. Ką gošiau skaitydavau, lygštės man labai buvo įdomu. Nu, galvoju, tada reikėtų pasižiūrėti. Ir pasimarktus, susirganau duris, išeinu į kiemą, kada priejau netoli, sako, gal nori paskaityti. Atidarė duris, iš šoną pasistumė tos duris, atidarė. Lygštį tą falį aplinkoju apie visą langai afalus. Ji net žemės nusileido, bet ūrė kabėjau. Ir tada, kada pasakiau, kad noriu paskaityti, iš nuleido vidurinės kopėčias, aš tom kopėčiam užlipau. Taip, sounds legit. Taip, čia yra legendinis kunigo Paltanavičiaus liudijimas. Galite visą vaizdų pasakojimą apie medžius ir kopėtėlės kitoje planetoje surasti tikrai YouTube. O tai jį išskridino kitą planetą? Nu, taip jisai pasakoja, kad pakeliavo. Okay. Vat, tai, taip, o jeigu rimtai, tai visas tas NSO bumas, tai man yra ir įdomus, ir neįdomus. Iš vienos pusės neįdomu dėl to, kad mokslininkai, tie, kurie iš tikrųjų kūrė misijas, kurios ieško nežemiškos gyvybės, teleskopus ir siunčia juos į kosmosą, jie kažkaip labai santūriai reaguoja tas visas naujienas ir aš netgi vienos kažkada paklausiau, sakau, kodėl jūs nieko nepasisakot apie tuos visus NSO iš Pentagono, sako, man tiesiog neįdomu. Nes tikriausiai kaip yra Karlas Seiganas pasakęs, kad labai rimtiems pareiškimams reikia labai rimtų įrodymų, prastos kokybės video, kažkokios spekuliacijos, kažkokie fantaziniai dalykai nėra labai rimti įrodymai. Aišku, jeigu galbūt tie mokslininkai, kurie iš tikrųjų ieško gyvybės, daugiau komunikuotų su visuomenė, nebūtų taip, kad komunikuoja ką tik matytas vaizdo siužetas. O įdomu galbūt yra stebėti tą virsmą, iš tikrųjų, kas yra parašyta tose Pentagono ataskaitose ir ką pasigauna žiniasklaida, ypatingai ką pasigauna tabloidinė žiniasklaida, ką komikai, ką late night shows pasigauna, ką visokie youtuberiai pasigauna ir taip vadinamieji NSO entuziastai, kurie kaip taisyklė dažniausiai nėra mokslininkai, bent jau iš tikrųjų nėra. Nu, jie ten vadinasi gyvenimo mokslininkais, bet ne tie tikrieji. Ir taip iš tikrųjų, pavyzdžiui, kai virš Amerikos buvo nušautas žvalgybinis Kinijos oro balionas,
oro balionas, gal per vaizdžiai pavadinau, iš tikrųjų buvo kai kuri įranga buvo rekalibruota tam, kad būtų geriau stebėti oro erdvę. Mhm. Ir iš tikrųjų buvo numušti trys neaiškus kažkokie objektai. Tai čia dar labiau pasigavo žiniasklaida, kad o, buvo numušti NSO, mus tikrai lanko ateivi, čia žiūrėkit, čia tikrai tai yra. O iš tikrųjų tie objektai, kaip ir Bidenas paskui pasakė, buvo numušti dėl to, kad jie galėjo trukdyti civiliniai aviacijai ir greičiausiai tai buvo galbūt stratosferiniai balionai, kažkokių privačių kompanijų balionai. Ir šiaip, nežinau, man yra labai keista, kad žmonės galvoja, jog nežemiška civilizacija, kuri galbūt yra milijonus metų labiau pažengusi negu mes, tam, kad galėtų keliauti tokius atstumus kosmose, pas mus siunčia kažkokius balionus, kai jie gali bet ką atsiųsti, bet atsiunčia balionus, kurios bairis, lengvo, nu, nebent nori pasijuokti, ha, jūs primityvai žiūrėkit. Ir man galbūt šitoj visoj istorijai yra įdomesni kiti dalykai, tai pavyzdžiui, kad mes žemišką gyvybę galbūt pasėjome ne žemėje prieš keletą metų. Ta prasme, o kur mes ją pasėjome? 2019 metais Izraelis mėnulyje bandė nutupdyti robotą, bandė nutupdyti nesėkmingai. Tame robote erdvėlaivyje buvo keli moksliniai instrumentai ir keli tūkstančiai vadinamųjų lietūnų arba vandens meškučių. Norėčiau vaizdelį, kad taip. Čia yra tokie mikroskopiniai gyvūnėliai, kurie minta daugiausiai, pavyzdžiui, samanomis. Ir jie yra vadinami ekstremofilais, nes gali išgyventi praktiškai bet kokias mum neįsivaizduojamas sąlygas. Radiacinius švitinimus, vakume, gali ilgą laiką būti nevalgę. Viena mokslininkė NASA, kuri tyrinėja šitos vandens meškučius, sako, aš ant jų tiek radiacijos švitinu, o jie kaip wiggle, lyg niekur nieko. Ir mes šitų gyvūnėlių, kelis tūkstančius, kurie potencialiai gali išgyventi tą erdvėlaivio sudužimą, paleidome mėnulyje. Tai galbūt jie dabar tenai evoliucionuoja ir po milijonų metų sugrįš į Žemę, atkeršyt mums už tai, ką mes dabar darom su jais laboratorijose, kai švitinam. Taip, okay, bet gerai, o jeigu dabar rimčiau, kaip mokslininkai ieško tos nežemiškos gyvybės, taip, jeigu nu, jie nešaudo stratosferinio oro balionų? Ar kažkokių ten keistų galos video. Tai kuriamas yra misijos, siunčiamos į Saulės sistemą, pavyzdžiui, į Marsą, į Venerą, į didžiųjų dujų gigantų, tai yra Jupiterio ir Saturno palidovus ir ieškoma yra už Saulės sistemos ribų, dažniausiai palidovais, dažniausiai atsiprašau teleskopais, pavyzdžiui, ieškoma tų vadinamųjų technologinių signalų, kuriuos galbūt kurios galėtų atsiųsti tik, sakykime, jau pažengusi civilizacija. Tai yra dirbtiniu būdu sukurti signalai. Na gerai, bet tu paminėjai Marsą. Taip. Apie Marsą yra tiek jau pop kultūros sukurta, kad Marse nu, tiesiog neįmanoma, kad nebūtų gyvybės, ar ne, jeigu tu skaitai knygas ar žiūri filmus ir panašiai, kas vyksta dabar tenais? Taip, tai ir Marse iš tikrųjų buvo jau labai daug misijų, tai atrodo, kam dar į tą Marsą skraidyti, jau ten tiek yra buvę robotų ir erdvėlų ir taip toliau, bet iš tikrųjų Marsas tai mums dar yra pakankamai mažai pažįstamas, jau žinom daug dalykų, bet daug dar ir nežinom. Ir manoma, kad Marsas buvo milijonus ir šimtus milijonų metų labai panašus į Žemę ir turėjo tokias sąlygas gyvybei, kaip mes ją suprantame. Tai mokslininkai nori patikrinti, jeigu ten užsimesgė gyvybę, tai kokia ta gyvybė užsimesgė ir jeigu neužsimesgė, tai kodėl. Nes tai yra lygiai taip pat įdomu sužinoti, kodėl, pavyzdžiui, jeigu yra visos gyvybei tinkamos sąlygos, bet gyvybė neužsimesga. Ir aišku, jau kalbant apie Marsą, mes nekalbam apie pažengusią kažkokią gyvybę, greičiausiai tai yra galbūt fosilijos, kažkokios senovinės gyvybės liekanos, kažkokios primityvios gyvybės liekanos, bet jau gyvos gyvybės dabar. Ar ten vešinčios ir klestinčios, tai jau niekas nebesitiki rasti. Nu, aš tai mačiau vieną YouTube video. Va, tam YouTube, tai tikrai yra video visų. Kur aš atsiųsiu linką, parodysiu. Ir įrodysi. Aš į NASA nusiųsiu. Čia kaip yra tas tobulas serialas, Kanko Nerf, BBC komikė, kuris sako, vargšiams mokslininkams sako, aš mačiau YouTube video. Beje, labai rekomenduoju, labai geras serialas. Labai geras. Aš beje, žinok, net po to researchinau, kaip realiai, kaip vyko filmavimas, taip, nes aš nesivaizduoju, kaip Oksfordo, Kembridžo profesoriai taip galėjo laikyti. Va taip, tai va, tas renesansas, tai ir ne renesos yra. Ir po to sako, kad prisipažino kurieji, kad sako, labai daug dublių darė. Taip. Nes tiesiog jie žviegdavo. Ir labai geras, tikrai pažiūrėjau. Taip, penkios serijos yra per Netflix'ą, labai greitai. Prarijo. Jo, Marsas tvarkojo iš tos pusės Venera, kur irgi visiškai šalia mūsų. Taip, Venera kadaise taip pat buvo, tikriausiai turėjo vandenyną,
o kur yra vanduo, ten yra gyvybė, kaip mes ją suprantam. Ir dabar, aišku, Veneroje sąlygos yra visiškai gyvybei, kaip mes ją suprantam, pakartosi, netinkamos, bet yra tokių labai įdomių teorijų, kad galbūt tenai gyvybė gyvenusi su laiku evoliucionavo ir dabar gyveno Veneros atmosferoje. Ir tą teoriją dar labiau paskatino tai, kad prieš keletą metų Veneros atmosferoje buvo rasta fosfino molekulių, o fosfinas Žemėje yra išgaunamas dviem būdais. Pirma, tai yra pramoniniu būdu, dirbtiniu, gamyklose gaminamas. Antra, tai yra fosfina gamina bakterijos, kurioms reikia mažai deguonies, kurios, pavyzdžiui, gyvena pingvinų žarnynuose. Aišku, tai nereiškia, kad Veneros atmosferoje yra gamyklo arba gyveno pingvinai. Bet neatmeskim šito. Neatmeskim, mes to dar nežinom. Greičiausiai tai yra kažkokia galbūt mums iki šiol dar nepažinta cheminė reakcija, kurios rezultatas yra fosfinas, bet NASA tai nori patikrinti ir šiuo metu planuoja netgi tris misijas į Venerą, kuri apžiūrės Venerą per įvairias perspektyvas. Principė gali parsivežti pingvyną iš. Gal, arba gamyklą. Arba gamyklą. Kokią nors įsteigti. Tai čia dar galima suprasti, bet ką turi bendro gyvybė ir, tarkim, lediniai palidovai, tose didžiosiose gigantuose Saturne, Jupiterėje? Tai taip, iš tikrųjų, dar prieš porą dešimtmečių nieks net negalėjo pagalvoti, kad šalia Saturno ar šalia Jupiterio gali būti tinkamos gyvybei sąlygos, nes nei Jupiteris, nei Saturnas nėra tinkamos, nėra ten tinkamų sąlygų mums, bet pasirodo, kad tos didžiulės, tų gigantiškų planetų jėgos, kai kurios palidovus, taip įsivaizduokim, tarsi pomidorą tarp rankų suspaudžia ir trykšta sultis. Tai kažkas tokio vyksta su kai kuriais palidovais, kad yra taip, vyksta įvairius procesai palidovo viduje, kad po storo ledų sluoksnių gali egzistuoti vanduo. Pavyzdžiui, dabar štai ekrane matote Jupiterio palidovą Europą, kuris yra maždaug mėnulio dydžio, bet vandens ten yra 2-3 kartus daugiau negu Žemėje. Yra ir organinių molekulių, kurios yra būtinos gyvybei. Aišku, tai dar nereiškia gyvybės, bet jos yra būtinos gyvybei, kaip ją suprantame. Ir dabar jau NASA planuoja misiją Europa Clipper siūsti per artimiausią dešimtmetį, kuri patikrins, kurioje vietoje yra plonesnis Jupiterio palidovo Europos ledas, kur būtų galima pragręžti ir pažiūrėti, kas ten vandenį plaukioja. Nes ledo sluoksnis gali būti, pavyzdžiui, ten 10-20 km storio ir tokio grašto nusiųsti taip toliai yra neįmanoma. Arba yra Saturno palidovo Titanas, kuris yra laikomas labiausiai į Žemę panašių Saulės sistemos objektų. Ten yra debesiukų danguje, ten lyja, sninga, yra upių, ežerų, tai kadangi yra labai šalta, vanduo yra sustingęs į storą, į labai kietą ledą. Ir skystas ten yra metanas ir etanas ir įvairius eksperimentai laboratorijose Žemėje parodė, kad tenai galėtų egzistuoti kitokios cheminės sudėties gyvybė negu Žemė. Tai dabar NASA planuoja misiją Dragonfly, kuri ten skraidys toks laumžirgiukas ir žiūrės, kas yra gero Titane. Ir dabar norėčiau kitą kadrą, kad įjungtumėt. Prieš keletą metų misijos Cassini Huygens metu Europos kosmoso agentūros ir NASA misija tenai nuskrido ir nuleido mažą zonduką, kuris vadinasi Huygens, pažiūrėti, kaip atrodo Titano paviršius, nes jį gaubia dažniausiai stori debesis ir negali pamatyti iš tolo, kas dedasi ant jo paviršiaus. Ir čia yra nuotraukos nuo Titano paviršiaus, kaip ten viskas atrodo, nes tas Huygens zondukas siuntė mokslininkams duomenis į Žemę, kol turėjo energijos. Tai čia buvo pora valandų nepilnų. Okay. Ir ką, tada turbūt kur daugiausiai spekuliacijų vyksta, tai yra, o kas vyksta už mūsų Saulės sistemos? Man irgi įdomu, kas ten vyksta. Nes ten jau tikrai daug labai spekuliacijų. Taip, tai mes dažniausiai mes kalbame apie egzoplanetas, tai yra apie planetas esančias už Saulės sistemos ribų. Ir tokių mes jau žinome patvirtintų kelis tūkstančius virš 5000 ir dar porą tūkstančių yra vadinamų planetų kandidačių. Tai yra planetos, kurios, tiksliau, yra duomenis, bet reikia juos patikrinti, ar ten iš tikrųjų yra planeta ar kažkoks ten nežinau, kitas kosmoso reiškinys. Ir dalis tų planetų tikrai yra panašios į Žemę ir sukasi vadinamojoje gyvybės zonoje, vadinasi nuo savo motininės žvaigždės tokio atstumu, kur vanduo galėtų egzistuoti skystų pavidalu, neišgaravęs, jeigu per karštą ir nesustingęs į ledą. Ir iš viso tokių planetų visatoje yra milijardai, mes tik jų esame kelis tūkstančius atradę. Tai gal bėda yra, kad vien iki artimiausios
artimiausių egzoplanetų, kurios planetos dažniausiai sukasi apie savo motininę žvaigždę, o artimiausia mūsų Saulės žvaigždė, Kentauro Proxima, iki jos nukeliauti mums dabar reikėtų galbūt 70 tūkstančių metų, nes kosmosas dauguma yra tuštuma. Ir tiesiog neapsimoka kurti misijų, kurios ten kažką galbūt sužinotų po 70 tūkstančių metų. Bet yra ambicingų projektų, Breakthrough Starshot, kurie lazerių pagalba mažus nanopalidovikus galbūt tenai nusiūs per 20 metų. Aš tai mačiau vieną video. Aha, labai įdomu kokį. Aš irgi daug mačiau. Dokumentikė labai daug. Kur ekspertų, pas Džo Roganą dar. Jo, įsėda į žvaigždėlaivį ir tada taip... Fum, per hipererdvę ir šokia iš karto. Ja, ir tada nusiunčia kažkokį balioną dar. Ne, ten dažniausiai tada jau būna imperijos erdvėlaviai tavęs laukia kitoje pusėje. Bet va, dėl to aš manyčiau, kad reikėtų atsargiau su tokia dokumentika. Reikia žiūrėti dokumentikas tas labiau apie gyvenimą, kaip sakai prieš tai. Bet žinai, dokumentikos apie žvaigždės daugumai, aš užaugau su šita dokumentika. Taip. Ir Žvaigždžių karai dokumentika man buvo, ir Star Trek'as buvo dokumentika, ir man irgi Babylon 5 buvo dokumentika, ir Deep Space Nine buvo dokumentika. Na, dabar turbūt yra kiti dalykai, bet žinau, kad galima pabandyti ir kalbėti apie mokslą labai patraukliai ir tam tikrą pasakos knygos formatu. Tai dabar jau, matai, kaip aš gudriai privedžiau labai gerai. Produkto. Taip. Papasakau, ką čia turėjau. Taip. Jau prie širdies prispaudus. Aš turiu savo pirmą knygą. Taip, sveikinu. Taip, kurią parašiau kartu su mokslininkais iš NASA's, iš Europos kosmos agentūros, iš CERN'o, iš SETI, tai yra Search for Extraterrestrial Intelligence, yra toks mokslo institutas. Ir tai yra mokslo pasaka, vaikams noriu čia pradėti, parodyti. Apie nežemiškos gyvybės paieškas. Taip. Taip, jinai pradžioje išės anglų kalba, bet bus išversta ir lietuviškai. Ir beje, šiandien kaip tik Gediminas Laisvės televizijos paklausė, kodėl Vera sako. Tai čia yra Veros Rubin garbė. Yra tokia astronomė, kuri padarė tikrai labai, labai svarbius tyrimus apie tamsąją materiją. Ir jinai negavo Nobelio, nors tikrai galėjo gauti dėl to, kad buvo moteris. Ir jinai buvo mokslininkė tuo metu, kai moteris buvo labiau tokia matoma kaip brangioji prie puodų. Ir ji negavo Nobelio ir tai yra viena didžiausių tikriausiai neteisybių dabar, tai aš dėl to pagrindinė veikėja šitoj mokslo pasakoj ir pavadinau Vera. O atėjo laikai. Lietuviai Taip. Rašo pasakas ir išleidžia anglų kalbą, Taip. O tada jau išversi lietuvių kalbą. I speak London. You speak London very good. I speak London good. Taip. Goda, bet pavyzdžiui, jeigu tarkim jauni žmonės, ar ne, mes kalbam, nu, galbūt apie skaitytojus būsimos šitos knygos. Aš tikiuosi, kad užsigeis. Tikėkimės. Ką jums reiktų daryti, jeigu jie nori prisidėti prie nežemiškos gyvybės paieškų? Taip. Kad ir tokia labai lengvų formatų. Taip. Tai Lietuvoje iš tikrųjų jau studentai anksčiau važiuodavo ir į NASA stažuotis. Yra studijos universitetuose, kaip Vilniaus universiteto, pavyzdžiui, gyvybės mokslo centre yra biofizika, kuri yra tiesiogiai susijusi su astrobiologija ir galim, ar ten chemija, ar biochemija. Ir tai, kokią specialybę šiaip galima rinktis, aš labai kviečiu, nes aš irgi būsiu kovo 30 ar 31. Litexpo vyks mūgė studijos ir karjera, kur bus galima ir tiesiogiai pakalbėti su universiteto atstovais ir su mokslininkais, kurie ir inžinieriai, žodžiu, tiesiog tiesiogiai ne tik kad paskaityti, pažiūrėti dokumentinį video YouTube, bet iš tikrųjų pakalbėti su žmonėm, kurie kuria tą pridėtinę vertę pas mus. Tai, žodžiu, labai kviečiu. Aš mačiau dar vieną video, kur va taip verbuoja ateiviai savo vergus. Tai kol neįrodyta, tol netiesa, tai gal aš ir esu. Taip, bet aš to abejau, kad mes kai kitą kartą susitiksim, tu taip labai užsivedus ir bus taip, bet aš kaip ta žurnalistas, va taip laikysiu mikrofoną, tu sakysi taip, atskrido, virvinėm kopėtėlėm įsikėlė ir išskirdau paskraidį. Yra toksai memas, kur žodžiu, vienas buvęs normalus mokslininkas laiku išpratėjo ir visada apie ateivius kalba ir jo yra tas aliens. Tai kitą kartą mano plaukai jau tokie stovės ir aš tokia su pakeis, nepadažyta, ateisiu ir tikinsi visus. Nežinau, atitikinsiu, bet visaip gali būti. Tikrai buvo įdomu, ačiū. Goda už šitą paskaitą, pasakojimą. Taip, kad žinokit, jie yra tarp mūsų ir teisybė yra kažkur ten. Tikėkimės. Nu, man tai per video sakė vieną. Ačiū, Goda Raimynė Aleksa buvo su mumis šį vakarą. Radikalus smalsumas. Ačiū, Goda. Ačiū.
Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad žiūrėjot iki pabaigos, iki pačios pabačios pabaigos. Prisijunkite prie mūsų Contribee prenumeratorių, paremkit Laisvės televiziją, suteikit mums šansų kurti daugiau tokių fainų laidų.